Parodos kapasėse atgarsiai skambės visą sezoną. Čia savo paslaugas ir produktus pristačiusios įmonės jau keliauja toliau į visus Lietuvos rajonus. Akcinė bendrovė Litagra garsėja bene didžiausia technikos įvairovė. Ekspozicijoje puikuojasi mašinos, tenkinančios įvairiausių ūkių poreikius. Mes galim pasiūlyti ūkiams, pradedant žoliapyvėm, būtent šienapyvėm, presais, savaigiais smulkintuvais, grėbliais, vartytuvais, kur iš tikrųjų galim parinkti ūkininkui optimaliausią variantą. Artėjant pašarų ruošimo darbams naudinga pasidomėti pašarų smulkintuvais. Savaigis smulkintuvas tai yra BigX 530 modelis, kurį eksponuojame. Tai būtent skirtas yra kukurūzų nuėmimo derliui skirta mašina. Ir galim pasiūlyti, aišku, skirtingų galingumų. Patys turim tokių smulkintuvų savo ūkiuose, tiek Litagro žemės ūkio bendrovė, tiek Okainių žemės ūkio bendrovė, kur sėkmingai dirba tik tai su galingesniais varikliais. Savaigis smulkintuvas, jo privalumas yra tas, kad darbo našumas. Jisai yra labai našus. Demonstruotas savaigis smulkintuvas BigX 530 per dieną nupjauna ir susmulkina apie 30 hektarų kukurūzų. Labai plati ir Amazonė technikos gama. Ką ūkininkai čia gali rusti pamatyti? Džiaugiamės turėdami tokią didelę plačią gamą, nes galim pasiūlyti vėlgi nuo mažiausio iki pat stambiausio ūkio pagal poreikį, su skirtingais darbiniais pločiais, pavyzdžiui, nuo 3 metrų net galime iki 12 metrų pasiūlyti. Ir pagrindinis aspektas yra tas, kad pasiūlyti galim mechaninės sėjamasias, pneumatinės sėjamasias, vėlgi parinkti pagal našumą ūkių. Barstytuvų gama taipogi yra labai plati, kaip ir diskinių skutikų ir kultivatorių. Galit pamatyti ir purkštuvus, kurios turim ir savaigius, ir prikabinamus. Lietuvoj tikrai užimam vieną didžiausių rinkų su purkštuvais, tai čia galim drąsiai teikti. Kas liečia žemės dirbimo technikos, tai iš tikrųjų galim pasiūlyti katros firmų diskinius skutikus, kurie gali būti nuo 3 iki 12 metrų. Tai vėlgi priklausomai nuo ūkio dydžio, nuo traktoriaus poreikio. Ir galim pasiūlyti su skirtingais tankinimo volais. Iš esmės, gama tikrai yra didelė. Katros skutikų, kaip ir galim pasiūlyti ir cenijus, noraginius skutikus, kultivatorius, kurie dirba iki 30 cm žemę ir gali suardyti padą ir iš tikrųjų po tokio pravažiavimo paruošim dirvą sėjai. Daugiausiai ūkyje dirbanti mašina – krautuvas. Kaip sakė Litagros atstovas, GCB krautuvų įvairovė tenkina ir didelių, ir mažų ūkių poreikius pagal keliamąją galią ir strėlės ilgį. Už mane stovintis mažylis mūsų klasės vadinamas, tai 403 Agri, labai populiarus šiuo metu šarnyrinis krautuvas, kurios naudojama yra labai plačiai fermose. Būtent pašarams išdalinti ir netgi mes ir savo bendrovėse turim, tiek Okainių žemės ūkio bendrovė, tiek Litagros, plačiai naudojama ir dabar yra labai didžiulė paklausa ūkininkam. Ir mes darom netgi kaip ir demo turus, duodam ūkininkam pasibandyti. Matau, kad prie šito jūsų vadinamo mažylio yra prikabintas link... Kas čia, pašarų dalytuvas? Taip, visiškai esate teisi, tai yra Flink dalytuvas pašarams, yra 1,5 kubo iš tikrųjų ir jisai išdalina iš šonus, taip kad labai patogu, su jo įvažiavus į fermą, važiuojant tiesiai, iš karto pašaras yra dalinamas. Metų mašinos vardas suteiktas New Holland kombainui. Hollandas yra gamintojas, kuris sukūrė patį pirmą pasaulyje rotorinį kombainą, pirmąjį Europoje savaigį javų kombainą. Ir iki šios dienos be abejo šis gamintojas išlieka vienas iš kombainų gaminimo lyderių. Šioje parodoje mes eksponuojame, pristatome vieną iš populiariausių rotorinių kombainų, tai yra CR serijos New Hollando kombainai. Ir šie kombainai kiekvienais metais tampa vis našesni, išmanesni, neišimtis ir šie metai. Būtent New Hollando kombainuose nuo šių metų mes siūlome išmanę sistemą, kuri vadinasi IntelliSense arba protinga sistema, kuri labai stipriai padeda kombaino operatoriui išnaudoti kombaino galimybės, pasiekti ir išlaikyti maksimalų našumą.
Ir taip pat be abejo padeda išvengti nuovargio. Penny Hollandas yra ir žymus traktorių gamintojas. Šiai dienai turim didelį New Holland koncerną, kuris gamina traktorius nuo 50 iki 700 arklio galių, faktiškai nuo mažiausių ūkių iki pačių didžiausių, įvairiausių krypčių augalininkystės, gyvulininkystės, mišrus, specializuoti. Na ir iš tokių naujovių šiemet eksponuojama, aš norėčiau paminėti New Holland T7 serijos traktorius su S raide, tai yra traktoriai standartinės bazinės komplektacijos. Gamintojai atkreipė dėmesį, kad yra didelė kategorija ūkininkų, kuriem reikia būtent galingo našaus traktoriaus už protingą kainą, už gerą kainą. Todėl šiuose traktoriuose yra, sakykime, visa tai, kas reikalinga. Parodos, ką pasisė apdovanojimą pelnė milžimo robotas Lėlė Astronaut. Džiaugiamės, kad šis būtent eksponatas parodos organizatorių buvo įvertintas medaliu. Taip pat patys lankytojai gali to įsitikinti atvykę į mūsų parodą. Kai buvo minėta dar prieš tai, kad šis eksponatas būtent bus ne vien tik eksponatas, šis robotas važiuos ir į ūkį, ir darbuosis. Taigi, kuom jis skiriasi nuo savo pirmtako, tai pirmiausia būtų gal vienas iš pagrindinių akcentų, tai yra patobulinta melžimo roboto ranka, kuri funkcijas atlieka dar greičiau. Atlieka taikliau, greičiau, lengvesnis pirmasis melžimas. Taip pat ši ranka dirba tyliau, kadangi padaryti tam tikri pakeitimai, tai pneumatiniai cilindrai buvo pakeisti į elektros variklius. Todėl šis robotas dabar yra tylesnis. Taip pat yra padaryti vėlgi kiti techniniai sprendimai geresni to vietoje, kad pasirūpinta, jog serviso darbuotojam atliekant planinius servizus ar tai remontą, kad jie galėtų kuo greičiau tą robotą atstatyti. Pastangos dedamos ne tik parduoti atskirą mašiną ar padargą, technologinė įranga, bet taip pat akcentuojam ir aptarnavimą, ir garantą, kad ta mašina tikrai jinai bus prižiūrima, tinkama, ji bus reaguojama, ji bus aptarnaujama. Ir be abejo, prie viso šito dar pakete ir konsultacija. O tai ypač svarbu yra, kada susipina begalės įvairių procesų žemės ūkyje. Gal kažkiek aktualiau ir yra gyvulininkystė, bet lygiai taip pat visur, tai gaunat ir dar konsultaciją kartu su superkama įsigyjama mašina. Bendrovėje svarbus grįžtamasis ryšys. O kai nusipirkus techniką, su ūkininku bendraujama visą jos eksploatacijos laikotarpį, stiprėja ir tarpusavio supratimas.